Vario audroje įtampa. Aš kaip rakštis šiandien būsiu. Nerijus Juška šėlsta. Jaudinatės, išeinat į sceną, baigės visi jauduliai, turit parodyti tą, ką... Karnavalas penktadienį. Jums trūksta labai, labai nedaug. Iš karto po panoramos per LRT televiziją. Ir nevalgykit prie televizoriaus jokių čipsų, nieko, nes iškris dantis, tikrai. Va tą norėjau pasakyti visą laiką, kol esu televizijoje.